Daug praradom kamuolių, paskui ir pasitikėjimas dingsta kažkuriam žaidėjom ir panašiai. Tai perskubėjom patys, kažkiek perdegėm turbūt pradžioj, ko pasakoja, taip ir gavus. Kokią pamoką galima pasimti iš to rungtynių pagrindinių? Paprasčiausiai pamoka, kad mes galim pamatyti dabar savo tikrą veidą, kas mes esame. Kad jeigu mes taip žaisim, mes nebūsim ta komanda, kuri konkuruos užimti aukštą vietą. Gerai, išneikėjote apie klaidas, 20 viena klaida, tokį perdimot, kamuolius tos klaidos daromos, ar varžovai kažkom gynybui nustebino, ar patys kažko neišpildė? Ne, žinot, mes tikrai labai skubėjom ir visada pasitikėdom, tokia visi pirmą opciją, mes viską labai greit norėjom padaryti, mes neįžaidom, kur reikia iki galo ir panašiai. Tada gavosi blogi sprendimai, pas kažką klaidos, pas kažką dvėjojimai ir, sakau, rungtynių eigoj kažkas jau nebepasitikėjo taip, kažkas bandė kažką kitaip padaryti ir taip gavosi įsimušimas kažkiek pradžioje, galvoj, gal perdegėm ar panašiai, bet kad mūsų Baskonio gynyboje kažkaip išmušė, negaliu pasakyti, nes mes tikrai žinom, kaip jie ginsis ir panašiai, tai, sakau, pačių klaidos čia daugiau buvo ir tiek. O kur visiškai tik mažai metai čia buvo planas, o kaip išėjo gynybą pažiūrėjo? Nebuvo, kaip pasakyti, planas, kad nemesi tritaškių, nu, žinot, jie pasispaudžia kartais daugiau, bet kažkurio žaidėjus rizikuoja, nu, bet mes negalim savo leisti švaistyti ir panašiai, mes turim bausti jos per kitos vietos, bet matėt patys 21 klaida, tai ir tų perdavimų ne visi pasiekė tikslą, kur galėjo būti kažkur gal tie metimai, tai irgi tas irgi susidėjo. Klaidos jau didžioji dalis jau pavaigo ir rūkinimų, taip, klaidos gal galė, bet patys sprendimai ir patys metimai, tokių buvo nemažai nelogiškų metimų, sudėtingų metimų, kur Baskonė labai mėgsta žaisti greitą polimą, tai mes turėtume polimą paruošti savo polimą, kad žinotume, kaip grįžti į gynybą greičiau ir panašiai, kas atkovoti kamuolius gali eiti polimą, bet to nebuvo, sakau, mes daug improvizavom ir tas labai mums buvo neįnaudas šiandien. Šį kartą buvo 3 tritaškiai varžovų su pražangom pataikyti, išliau, išmesti 2 pataikyti, ar ne? Toks dalykas, kad turbūt iki šiol iš vis nematėm, kad būtų kartą per rungtynę, šį kartą 3, kas vėl gyvenime? Taip, nu, visiškai neleistinas dalykas ir čia, kaip mūsų ir mano paties, tikrai yra dažna problema, kad mes subaudojom, ypač metikų komandai, sakiau irgi prieš tai, kad negalima to leisti, nes metikų yra komanda Baskonė ir babaudų metimo linijos tikrai gerai meta, tai negali tokių duoti lengvų taškų. Reikia stengtis kažkaip kitaip susigyti ir žinoma, tie 3 kartai labai skaudžiai mums kirto šiandien. Treneris labai piktas? Tai kaip rezultatas, tai taip ir treneris, nu, kaip normalus. Ar pikčiausias iš to, kas buvo šiandien? Nes bent jau iš to, kiek truko pokalbis, atrodo, kad jisai buvo ilgiausias šiandien. Nu, aš smulkmenų nepasakosiu, nes jau mes turim savo reikalus. Turim dar daug rungtynių, bet, nu kaip, matėt, mes žaidėm blogai labai, aš sakiau ir, kad šiandien turbūt buvo prasčiausias rungtynės, nes kartais būdo pastangų daug įdėdama ir galbūt trukdo sprendimų, bet šiandien tų pastangų kažkaip labai pritrūko, nežinau, per anksti nuleidom galvas, per anksti pasidavėm blogiam savo sprendimam ir... Tai va. Tuk, tuk! Kas ten? Simet LT.